Savaitgalio, kaip rengėtės ir ko galime laukti čia žinote? Na, neslėpsiu, mums reikalinga pergalė ir norim laimėti, ar pavyks, nežinia vis tiek, kas yra viena iš vedančių Europos komandų. Bet mes namuose žaidžiam neblogai ir po rungtynių sužakėjo, prisidėjo vėl kažkokio pasitikėjimo. Aišku, tai buvo labai sunkus rungtynės su prancūzais. Mes savo grafiką žinom ir stengiamės laimėti. Pagrindinė užduotis prisimenant pirmąjį susitikimą su Olympiakos, ko nebereikėtų daryti jau šį žaidimą? Manau, kad nenorėtume įsivelti į jų greitą žaidimą, į tą, kur įsivėlė matėmose ir labiau kontroliuoti varžybas. Ir šiuo metu mes esame geresniai formoj ir pasitikėjimo formoj vien dėl to, kad Graikijoje žaidimas iš to klubo yra sunku, plus Olympiakos buvo pralošęs Unikachai 28 skirtumų ir tuo metu klubas buvo suspendavęs atlyginimus žaidėjams 30%. Plius buvo neiškitinė situacija Olympiakos, o ne žaidimų pradžia turnyro buvo. Daug tokių faktorių, kur tikrai Olympiakos susičiupo kaip reikia, nes negalėjom saugistiškumo nieko prieš pasakyti. Šiuo metu situacija truputėlį kitokia, Olympiakos pirmoje vietoje. Jiems ta pergalė reikalinga, bet gal ne tiek kaip pradžioj turnyro, o mums nėra traukis, todėl kad situacija susiklostė. Vien dėl to, kad Partizanas žaidžia gerai ir truputėlį sujaukė mūsų planus, turbūt visos mūsų grupės pradžios. Ir mes turėdami keturias pergalės, neturim jokio pranašumo. Reikalinga bent viena pergalė iš paskutinių trijų varžybų. Olympiakos viena iš tų komandų, į kurią mes taikomės. Aišku, nebus lengva, bet mes norėtume. Treneriu, Olympiakos namie ir išvykoje skirtingos komandos? Taip, čia vienas iš faktorių, kad Olympiakos žaidžia skirtingai namuose ir išvykoje. Na, nežinau, ar tai žiūrovų palaikomi jie žaidė geriau, bet išvykose šį sezoną jie žaidė nestabiliai. Tikimės, kad gal nebus jų geriausia diena žaidžiančio Vilniuje. Kalbant apie vidinę komandą, sakykime, turit kažkokių problemų dėl traumų, dar gal tik praėjusią savaitę, kaip Vytas Ginevičius pradėjo grįžti į šią savaitę? Vytas Ginevičius treniruojasi su mumi, bet dar mes jo nematysim su Vytas, kad vis tiek rankos kaudo lūžis yra ir ta trauma, jie to nenorim pavyzdžiui, nebūtų problemų iki galo sezono. Čia, aišku, gydytis darbas, bet įsimumį treniruosi tik leidžiant metų metimus, kur nėra didelių kontaktų, tą dalės įsimumį treniruosi. Na, o šiaip mes neturim traumą, fiziškai gerai pasiruošę, visas lygas įmanomas ir persirgę. Taip, kad jeigu nesugebėtume laimėti, tai nebūtų jokių atsiprašymų, kažkokių pašalinių faktų, tai paprasčiausiai meistriškumas. Kokiu tinklu jūs parengėte geriausiai šių metų Lietuvos krepšininkų? Na, nieko kažko ypatingo mes neruošėm, bet žinom jo galimybės ir jis visada pavojingas. Pavojingas, jeigu ir porą, sakysim, ketvirčių nesužaidžia, tą, ką įrodė ir su mums per vieną lemiamą ketvirtį, jis yra 19 taškų. Tai žaidėjas, kurį visas 40 minučių reikia rengti. Turime paruošę savo gynybas ir ką pamatysime iš tiesų. Jūsų nuomonė, Linas tai yra pelnytas išrinktas geriausias? Na, aš nerenku, aš nežinau, jeigu atvirai pasakius, net nežinau, čia kas renka žurnalistai, renka specialistai. Balsavo. Linas Kleiza geras žaidėjas, aš jį norėčiau turėti savo komandą, jeigu kalbėti iš trenerių pozicijos ir tikrai pasakys, neatidirbonai, su dideliu potencialu. Jam truputėlį pakolkas ne visada pavyksta gerai sužaisti, nors praktiškai visos rungtynės buvo neblogos. Vien dėl to, kad jisai pakeitė NBA į Europą, pasitaikė. Bet tai žmogus tikrai labai dideliu potencialu ir aš iš geros pusės įgaryčiau pasirinkčiau visą jį. Ir aš manau, nemanau, kad tai avansų jam. Tai yra žmogus, kuris žaidė šį sezoną. Jeigu jums būtų teko galbūt balsuoti, ką sumo pradėsime? Na, ačiū Dievui, kad neteko.
Treneris prieš rungtynes atėjams išnekėjote, kad Jomantas dengs Šveicą. Bet to taip ir nebuvo. Taip nepadarėm. Na, žiūrėsim kaip. Aišku, nemanau, kad mes turėjom kažkokių labai jau didelių problemų su Kleiza. Kleiza pataikė savo sunkius metimus. Kitais kartais jis šiandien gal ir nepataikys, mes nežinom, bet aš nemanau, kad dengė, kad mes turėjom problemų su savo. Kaip dengė, kad čia bus matyt, o šiaip tai puikus žaidėjas, kuriam reikia skirti labai labai daugiau. Bet šiltą sutikimą garantuojate? Garantuojam. Ačiū.